Jeigu ponui Bašiui ir jo, kaip čia pavadinti, kolegoms, jo bendražygiams, susijusius, kurie atstovavo Rosatomą, būtų pavykę šitie sumanimai, šiandien Lietuva būtų dar labiau įtraukta į Rusijos įtakos zoną, mes vystytume tokius projektus kaip Kaliningrado atominė elektrinė, mūsų ekonomika, verslas būtų įtrauktas į sudėtingas ir pelningas schemas, mes turėtume daugiau politikų, ko gero, kurie atstovauja Rosatom interesus. Tai aš galiu pasakyti tik tai taip, jeigu bus priimtos tokios išvados, tai bus pamintos žmogaus teisės, bus politinis iš esmės bandymas politiškai susidoroti, o tuos veiksmus aš jau esu tai, ką rašo Valstybės saugumo departamentas savo pažymoje, esu apskundęs teismui, tiek Seimo pirmininko veikimą taip pat esu apskundęs teismui, tai toliau žiūrėsim, kaip tie procesai visi toliau vystysis.